Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime lapkričio mėnesio prognozę, bet prieš pradedant noriu priminti, kad prieš lankantis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į Paulinos Oti YouTube kanalo įrašų skiltį, ten jūs rasite pačią šviežiausią informaciją, būtent viskas, kas susijęs su elektroninė parduotuvė. Galbūt yra kažkokie tai ypatingi pasiūlymai, sumažintos kainos ar kažkokie tais nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Tai kaip tik šiuo metu iki lapkričio vidurio mes vis dar švenčiame Paulinos Oti YouTube kanalo 2 metų gimtadienį ir ta proga yra jums sukurti 5 nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Taipogi primenu, kad visą lapkričio mėnesį mus veiks retrogradinis Merkurijus. Daugiau informacijos galite paklausyti sugrįžus į spalio mėnesio prognozę. Ką norėčiau akcentuoti, kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra palankus metas kažkokioms tai naujoms pradžioms. Ir didžiausia problema yra tame, kad labai sunku yra pradėti kažką naujo per retrogradinį Merkurijų. Dažniausiai tai būna kova su vėjo malūnais. Na, o jeigu pavyksta pradėti, tai labai greitai tas projektas tampa nebeaktualus. Kažkam tai yra 1 metų klausimas, kažkam tai yra 2 metų klausimas, bet tai ne tas variantas, kai galima tikėtis tvirto fundamento, kuris bus ilgaamžis. Ir retrogradinis Merkurijus kiekvienais metais iš mūsų gyvenimo atima nuo 4,5 iki 6 mėnesių. Būtent tas laikotarpis, kada geriau yra ilsėtis, nieko naujo nesiimti. Bet mes juk negalime pusę metų tiesiog gulėti ir nieko nedaryti, taip? Dėl to labai svarbu yra žinoti tam tikras taisyklės, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad nenudegtumėt per kiekvieną retrogradinį Merkurijų. Ką daryti, kaip daryti, o ko geriau išvis nedaryti. Kokiems dalykams yra keliama raudona vėliava, o kokiems dalykams yra keliamos geltona arba žalia vėliavos. Tai jeigu norite sužinoti, kaip sušvelninti retrogradinio Merkurijaus poveikį, kaip apsaugoti ne tik save, bet ir visus artimuosius, rekomenduoju įsigyti 3 valandų paskaitų ciklą elektroninėje parduotuvėje apie retrogradinį Merkurijų ir tai yra labiau kaip podcast'o forma, taip nieko jums ten įsiminti nereikės, perklausysite ir viskas jums bus aišku. Ten jūs išgirsite labai daug realių pavyzdžių iš praktikos. Jeigu planuojate kažką pirkti, jeigu planuojate darytis operacijas ar grožio procedūras, jeigu planuojate pasirašyti naujus kontraktus, jeigu planuojate kažkokias tai keliones turėti, kaip reikia elgtis asmeniniuose santykiuose, ką daryti, jeigu tenka eiti į naują darbą per retrogradinį Merkurijų, visos šitos situacijos yra būtent išanalizuotos tame paskaitų cikle. Tai labai rekomenduoju įsigyti ir taipogi iki lapkričio vidurio, įsigijant šitą paskaitų ciklą, jūs galite jam panaudoti nuolaidos kodą ir sumažinti savo prekių krepšelio kainą. Na ir kaip visada, tiek mėnesio prognozes, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai išsamų detalų savo laikotarpio vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už jūsų įsitraukimą, be jūsų tokio aktyvumo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų, tai ačiū jums labai. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro po šio vaizdo įrašu, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams lapkričio 1 savaitę. Vienas patarimas dvyniams apie jų lapkričio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė dvyniams apie jų lapkričio mėnesį. Na kągi dvyniai, tai lapkričio mėnesį panašu, kad gali būti ne viena situacija, kai kiti žmonės, tam tikros situacijos norės jūs išmušti iš vėžių.
Ir jūsų pamoka būtų būtent visą lapkričio mėnesį neleisti kitiems taip jūsų paveikti. Kad ir kaip kažkas galbūt norėtų jūs išprovokuoti. Ar kažkas norės, sakykime, savo negatyves emocijas perduoti jums. Jūs turite išmokti nepriimti kitų žmonių nuotaikos savijautos ant savęs ir kad ir kas benutiktų, eiti savo tikslų link. Ir būtų labai puiku, kad jūs nekibtumėt tiem žmonėms į atlapus, nepradėtumėt su jais tų konfliktų, nepradėtumėt nieko daryti, veikti, imti iniciatyvos tik dėl to, kad jūs norite kažkam kažką įrodyti, atkeršyti. Niekam nieko neįrodinėkite, fokusuokitės tik į savo tikslus ir ko jūs norite pasiekti. Ir prieš darydami kažką labai gerai apgalvokite. Tai nėra tas mėnuo, kai reikia daryti kažką iš inercijos, o ypatingai po to, kai jūs tik ką galbūt turėjote tam tikrą konfliktą, ginčą, taip, ne ta energetika turėtų būti. Kad ir kas jūs norės ten pastumti ar pasakyti savo nuomonę, nekreipkite dėmesio, net jeigu ta nuomonė nesutampa su jūsų nuomonė, nebandykite niekam nieko įrodinėti. Tyliai eikite savo tikslų link, nešvaistykite savo energijos kažkam norėdami kažką įrodyti. Kiekvienas jūsų žingsnis turi būti labai gerai apgalvotas ir sufokusuotas vien į jūsų sėkmę, o ne į norą kažkam kažką įrodyti, bandyti daryti kažką, kad jie suprastų, kad jie klydo. Tai tikrai ne tas mėnuo, kai reikia daryti tokius dalykus. Ir jūsų mėnesio patarimai paanalizuokime, kasgi jums iškrito. Mėnulio žinutė jūsų, o kas jei viskas, apie ką kažkada svajojai, vyksta jau dabar. Ir visos šitos situacijos, nors dabar galite ir nejausti, bet priartins jūs prie jūsų tikslo, kurį jūs ilgą laiką turite savo galvoje. Na, o jūsų mėnesio patarimui jums iškrito kardų ketvertas. Kardų ketvertas yra pauzės korta, jėgų atgavimo korta, ramybės korta, būtent vidinės ramybės, taip. Šita korta nerodo, kad reikia eiti, kovoti, ar kad neapsvaršius kažko imti. Šita korta rodo, kad prieš imantis kažko labai gerai apsvarstykite, nepamirškite ilsėtis, būtent poilsis leis ir jūsų protui aiškiau dirbti, taip. Jūs lengviau pamatysite logiką, jūs lengviau galėsite kontroliuoti savo jausmus, ypatingai jeigu prie jūsų artėja tam tikri konfliktai, taip. Tai šita korta rodo, kad reikia tos vidinės ramybės, reikia rūpintis sveikata ir kiekvieną žingsnį labai gerai apsvarstyti. Ir būtent tai, kas vyksta šį mėnesį, tai jūs priartins prie jūsų tikslų, net jeigu jums dabar taip ir neatrodo. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito monetų devynetas. Labai nuostabi korta, galite gauti kažkokį labai sėkmingą rezultatą, gali būti puikiai finansinė padėtis, jūs galbūt norėsite pasirūpinti savo grožiu, palepinti save. Yra tam tikra pilnatvė, didžiavimasis savimi ir tuo, kas vyksta jūsų gyvenime. Ir tuomet pas jūs ateina kardų penketas, būtent ta konfliktų nesutarimų korta. Tai gali būti konfliktas su žmonėmis arba vidinis konfliktas su savimi. Ypatingai jeigu su niekuo nebendraujate, neturite su kuo pyktis, tai čia bus vidinis konfliktas. Kažkas jums gali neduoti ramybės. Kitiems iš jūsų gali būti tokia situacija, kad kažkas pavydi, kažkas nenori, kad jums ir toliau taip sektųsi, galbūt kažkas nori duoti jums kažkokį negatyvų patarimą. Taip, pavyzdžiui, jūs einate savo sėkmės link, jums sekasi, o kažkokie tais draugai ar šeimos nariai, kurie bijo rizikuoti, jums pasako, ai, čia nesąmonė, kad tu darai, kada tu rasi normalų darbą, ką iš šito galima išgyventi, šiandien tave pagirs, o kitą dieną vadovas apie tave kažką tais blogo pasakys. Įvairiausios tokios situacijos, tokie komentarai, taip, kurie kaip ir turėtų sugadinti jums nuotaiką, taip, bet labai svarbu, kad jūs į tuos argumentus nesipintumėte, jeigu nutinka kažkas tokio, kur vis dėlto
su kažkuo tai susipykstate pirmąją savaitę, tai nuostabu būtų, kad jūs tą energiją, tą ugningą, kaistančią energiją panaudotumėt kažkokiom tai fiziniam veiklom, kadangi jums iškrito lazdų valetas, tai yra būtent užsidegimo korta, kūrybos korta, kai jūs darote kažką tais fiziškai, kai jūs daug judate, taip, sportuojate galbūt, ar keliaujate kažkur, tyrinėjate, analizuojate, praleidžiate laiką gamtoje. Tai vat, jeigu nutinka tokia situacija, kad jūs vis dėlto susipykstate, tai būtų gerai, kad jūs nevirtumėte tose pykčio nuoskaudos įsižeidimo sultise, o kažkaip tais naudingai panaudotumėte tą energiją, kuri jumise yra. Taipogi čia gali būti ir kažkoksai tai pyktis su savo vaiku, kadangi lazdų valetai gali rodyti vaikus, taip, tai va čia galite būti jūs, čia jūsų vaikas ir kažkoksai tai nuomonių išsiskyrimas gali būti vėlgi šitose santykiuose. O galbūt jūsų vaikas jau nori būti nepriklausomas, taip, o jūs jį dar bandote labai kontroliuoti. Tai vėlgi tokios situacijos, kurios susijusios su žmogaus nepriklausomumu nuo kitų, taip, savarankiškumu, gali būti aktualios pirmąją savaitę. Bet tiek šita korta yra labai pozityvios, labai svarbu, kad jūs išliktumėt sąmoningi ir nesiveltumėt į tuos konfliktus ir nebandytumėt niekam įrodyti tiesos. Taip, čia netgi gali būti, kad galbūt buvo kažkokios rungtynės ir jūs gaunate tą sėkmingą rezultatą. Jūs esate nugalėtojai, taip, jūs nuginkluojate savo priešininkus. Aišku, tie priešininkai liko nepatenkinti, taip, jūsų sėkme, bet jūs gaunate tą rezultatą, kurio tikėjotės. Abi šios kortos geros būtent įsižeminimui, buvimui gamtoje, taip, ypatingai tai labai padeda, kai emocijos kunkuliuoja ir aplink jūs yra tam tikra tokia įtampos konfliktinė nuotaika, tai gamta jums gali labai padėti sukontroliuoti tas savo emocijas. O jeigu čia bus kažkoksai tai vidinis konfliktas, o ne su aplinkiniais, tai vėlgi, kad išleisti tą energetiką jums labai naudinga būtų pasportuoti, užsimti kažkokią aktyvę veiklą ar galų gale intensyviai taip patvarkyti namus, taip, kažką tokio būtent, kas yra fiziškai aktyvesnio. Ir būtent jūsų raktiniai žodžiai pirmos savaitės tai būtų savarankiškumas, sėkmingas rezultatas, pasididžiavimas, finansinė gerovė, konfliktas, įtampa, nesutarimai, įkvėpimas, aistra, fizinė veikla, santykiai su vaikais, kelionės, judėjimas, tyrinėjimas. Tuomet kalbant apie jūsų antrąją savaitę, jums iškrito kortos rodančios, kad greičiausiai jūs norėsite išlaikyti tam tikrą stabilumą arba kontrolę, bet reikės kaip tik elgtis atvirkščiai ir paleisti visą tą kontrolę, paleisti visą tą stabilumą, atsisakyti to, kas jūsų gyvenime greičiausiai jums jau nebetarnauja. Ir jums iškrito monetų ketvertas. Monetų ketvertas yra santaupų korta, taupimo korta, finansinio stabilumo korta, netgi gali būti turto, kurį jūs įsigijote korta. Tai viskas, kas yra apčiuopiamo ir jums kuria saugumo jausmą. Ir šitoje kortoje dažniausiai rodomas žmogus įsikabinęs į tuos pinigus. Kai visas fokusas keliauja tik į pinigus ir kad ir kiek jų beturėtų, visada atrodo per mažai ir gali būti netgi tokios situacijos, kur pavyzdžiui visa šeima nukeliauja atostogų ir labai bumba, kad čia viskas brangu, ledų nepirksim, visai šeimai genda nuotaika, taip, tai vat šita korta yra puikiai, jeigu jūs iš vis netaupote, tai šita korta gali rodyti, kad taip atėjo metas pagalvoti apie tą pagalvę, taip, apie tą saugumą, apie turtą, apie santaupas, apie investavimą, bet jeigu jūs perdėtai taupote, šita korta nėra jums palanki, šita korta kaip tik rodo, kad nenueikite į kraštutinumus, taip. Ir vat būtent mes turime tą tam tikro stabilumo, saugumo fundamentą. Bet šalia jums iškrenta kardų dešimtis. Kardų dešimtis rodo pabaigą
ir joje dažniausiai reprezentuojamas subadytas lavonas. Ar šitą situaciją galima atgaivinti, ar ją verta atgaivinti? Ne, nes lavono nebeatgaivinsite. Ir gali būti, kad turėjote su kažkokiu žmogumi santykius, kurie jums kūrė tą saugumą, ar turėjote kažkokį tai darbą, ar kažkokie tais projektai buvo stabilus, kurie kūrė jums tą saugumą. Nebūtinai jums jie buvo malonus, bet jūs jautėte tam tikrą apsaugą, tam tikrą ramybę, taip? Ir antrąją savaitę kažką gali tekti paleisti, kažką, į ką jūs buvote labai įsikabinę, taip? Taipogi tai gali būti situacija, kur reikia savo santaupas kažkur tais investuoti, kažkam atiduoti ar kažką nupirkti, kažkur panaudoti, taip, ir jums būtent tenka antrąją savaitę atsisveikinti su savo santaupomis. Galbūt jūs labai bijojote išeiti iš savo komforto zonos, ilgą laiką mąstėte, ką daryti, tai čia šitos kortos rodo, kad reikia paleisti tą komfortą, išeiti iš tos komforto zonos, tik tokiu būdu jūs galėsite eiti to savo didesnio tikslo link, tai būtent kaip mėnulio žinutė jums sakė, kad o kas jei viskas, apie ką kažkada svajojai, vyksta jau dabar. Tai reiškia, jums reikia dabar išeiti iš to komforto, kad jūs pasiektumėte tą savo globalų tikslą, taip? Na ir taipogi jums iškrenta atsiskyrėlio korta. Atsiskyrėlis žmogus, kuris atsiskiria, jūs galite būti izoliuoti, apskritai visos 3 kortos kartu gali rodyti, kad ar turėsite kažkokių sveikatos problemų ir praleisite laiką namuose, neisite į darbą, taip, ir galbūt savo santaupas reikės skirti būtent sveikatos pagerinimui, ar kažkokia tais operacija, ar kažkoksai tai gyjimo periodas gali būti. Bet šitos visos 3 kortos yra labai lėtos ir ramios. Išorėje gali mažai kas vykti, bet daug kas gali vykti jūsų viduje. Galbūt kažkokia tai gana skaudi situacija, pavyzdžiui, kai kažko reikia atsisakyti, kažką reikia palikti, kažką reikia užblokuoti. Taip, net jeigu jūs patys inicijavote tą pabaigą, jums yra skaudu, nes jūs buvote prisirišę, taip. Vėlgi šita korta mes matome peiliai kūne, dėl to jinai gali reprezentuoti, pavyzdžiui, kraujo tyrimus, skalpelį, tai būtent operacijas, taip. Kažko tokio jums gali prireikti antrąją savaitę. Ir šita situacija būtent gali būti susijusi su jūsų santaupomis, su jūsų saugumu, komforto zona. Ir būtent atsiskyrėlis yra ta korta, kai žmogus atsiskiria, jam reikia praleisti laiką atskirai nuo visų vienumoje ir apmastyti, ką daryti toliau. Tai yra gilios analizės korta, kruopštumo korta. Tai reiškia, kad jūs turite sugalvoti, sustrateguoti visą savo ateitį, kokių žingsnių imsitės, ką daryti toliau, kokie mano tikslai, kokia yra mano moralė, ko aš noriu pasiekti šiame gyvenime. Ir tuomet pas atsiskyrėlį įsižiebia žibintas. Ir tuomet jau tas žibintas tamsoje rodo kelią, kur link žmogus turi eiti. Tai čia yra toks krypties nustatymo metas, po kurio jūs suprantate, kad reikia kažką iš savo gyvenimo išbraukti, paleisti, kad galėtumėt eiti to savo tikslo link. Atsiskyrėlis rodo apskritai tą gilią analizę, taip, tai yra detektyvų korta, auditorių korta, gydytojų korta, kurie kapstosi, pavyzdžiui, jūsų kraujo tyrimo rezultatuose, taip. Jums antrąją savaitę gali prireikti gilios analizės, arba savo gyvenimo, arba tiesiog kažkokios darbinės tokios situacijos gali būti, kažkas susijęs su finansais, santaupom, pinigais ir kažkas nutrūksta, baigėsi, ar jūs patys tam tikrą ciklą uždarote. Ir labai svarbu paleisti. Taip, čia yra moteris įsikabinusi, bet kardų 10 sako, jūs turite paleisti. Skaudu, neskaudu, nostalgija užplūsta, neužplūsta. Paleidžiame ir einame toliau. Bet tik labai gerai apgalvoję ir apsvarstę kiekvieną žingsnį, taip. Jums visas mėnuo toksai, kad jūs turite viską apgalvoti. Galbūt jūs čia apgalvosite visą tai, kas įvyko pirmąją savaitę, taip. Galbūt kažkas kažką pasakė ir jūs jau pradėjote abejoti savimi,
ką daryti toliau. Ir jūs antrąją savaitę analizuojate, taip ir priemate tam tikrą sprendimą. Tai raktiniai žodžiai galėtų būti savianalizė, vienuma, vidinė tiesa, kruopštus darbas, gili analizė, prisirišimas, saugumas, kontrolė, finansinis stabilumas, santaupos, investavimas, pabaiga, išsekimas, išsilaisvinimas, tam tikro ciklo pabaiga. Tuomet trečiąją savaitę jums vėlgi iškrenta tas pats kardų penketas, kurį turėjome štai čia. Vėlgi kažkieno nuomonė gali nesutapti su jūsų nuomonė. Tai gali būti tiek jūsų darbdavio, tiek kolegų nuomonės, tiek šeimos narių. Taip, vėlgi reikia labai gerai save kontroliuoti. Tai vėlgi gali būti net ir vidinis konfliktas. Taip, ar aš gerai padariau, ar man reikėjo rizikuoti, ar nereikėjo rizikuoti. Bet šalia jums iškrenta dvi labai gražios kortos, 2 didieji arkanai, trečioji savaitė jums gali būti ypatingai svarbi. Jums iškrito sėkmės fortūnos ratas, taip? Tai yra situacija, kuri yra sėkminga. Kažkas sėkmingo, netikėto gali ateiti į jūsų gyvenimą. Nepamirškite, kad tai yra rato korta, reiškia netikėtai kažkokia situacija gali pasisukti 180 laipsnių kampu, taip, netikėtų kampu. Ir tai jums gali atverti ar kažkokias naujas galimybes, ar jūs kažką tai suvoksite. Ir net jeigu iš pirmo žvilgsnio ta situacija gali ir nepasirodyti tokia sėkminga, iš tiesų ateityje jūs suprasite, kad tai buvo labai sėkminga situacija. Ratas rodo judėjimą. Vienu metu mes esame pačiame viršuje, kitu metu mes čia, kitu metu mes čia. Nepamirškite, kad nebus taip, jog visada esame čia, ar jog visada esame čia. Ta situacija visada suksis, bus tam tikras cikliškumas. Bet kad ratas judėtų į priekį, mums būtina pabūti tiek čia, taip, nepamirškite šitos minties, kad tik tokiu būdu mes augame, tik tokiu būdu mes galime pasiekti savo tikslų. Ir trečią savaitę jūs lydės sėkmė. Kažkas sėkmingo ateis į jūsų gyvenimą, net jeigu jūs nesuprasite to trečiąją savaitę, jūs suprasite tai vėliau. Taipogi jums iškrenta vežimas. Vežimas yra disciplinuoto, motyvuoto, užsidegusio žmogaus korta, kuris eina savo tikslo link ir niekas jo išmušti iš vėžių negali. Šitos dvi kortos rodo sėkmę, ėjimas savo tikslų link. Taipogi šios abi kortos susijusios su transporto priemonėm. Galbūt kažkokia situacija bus susijusi su jūsų automobiliu. Galbūt jums daugiau laiko reikės praleisti viešajame transporte. Galbūt jūs turėsite kažkokią tai kelionę, taip? Šios dvi kortos rodo judėjimą. Ar judėjimą savo tikslų link, ar tam tikrą kelionę, taip? Tai labai gražios kortos ir vėl panašu pas jūs ateina sėkmė, užsidegimas, motyvacija, bet vėlgi kažkam jūsų idėjos gali nepatikti, tai vėlgi pasistengkite ramiau reaguoti į kitų žmonių nuomonę, pasistengkite nebandyti niekam nieko įrodinėti, pasistengkite kažkaip nereaguoti į kitų žmonių komentarus, nesvarbu jūs sutinkate su jais, nesutinkate, svarbiausia būtent yra jūsų asmeniniai tikslai, taip, ko jūs norite ir kur link jūs norite keliauti. Tai situacija gali pasisukti netikėtų kampų trečiąją savaitę, arba jūsų laukia kažkokia tais kelionė, pavyzdžiui, su šeimos nariais ir jūs dėl kažko nesutarsite ar kažkokia įtampa bus. Bet kaip ir sakiau, šitas žmogus kontroliuoja situaciją, vadžios yra jo rankose ir niekas negali išmušti jo iš vėžių. Tai raktiniai žodžiai, kuriuos galima būtų atkreipti dėmesį, tai yra ratas, transporto priemonės, likimo posūkiai, pokyčiai, naujas etapas, valia, disciplina, kryptingumas, sėkmė per ryžtą, kelionės, transporto priemonės. Vidinis konfliktas, išorinis konfliktas, kompromisų ieškojimas, taip, tam tikros pamokos komunikacijoje. Na ir paskutinėje savaitę panašu, kad jau nebelieka konfliktų ir viskas pradeda įsibėgėti ir situacija įgauna pagreitį.
Jums iškrito lazdų aštuonetas, o lazdų aštuonetas yra labai greita korta, aktyvi korta. Vėlgi gali būti kelionė kažkur arba daug fizinio judėjimo. Taipogi šita korta gali atnešti jums žinią, ar skambutį, ar elektroninį laišką. Taipogi šita korta rodo išaugusi matomumą. Gali pas jūs atkeliauti daug klientų, daug užklausų, taip pat netikėtai viskas užplūsta jūs paskutinėje savaitę. Ir šita situacija gali būti susijusi būtent su dviem moterimis. Galbūt prieš tai visas savaitės jūs su jomis ir turėjote konfliktą. Pirmoji yra taurių dama, gali būti skorpionas, žuvis arba vėžys, ir lazdų dama gali būti liūtas, avinas, šaulys. Šita moteris yra labai kūrybinga, emocionali, jausminga, empatiška. Jos profesija gali būti susijusi su psichologija, su ezoterika, su kūryba. Moteris, kuriai labai svarbu yra, kaip aplinkiniai jaučiasi. Šita moteris tuo tarpu gali būti labai aktyvi, užimti vadovo poziciją, įsakinėti, aiškinti arba labai daug judėti. Moteris, kuri nenustygsta vietoje, jai sunku yra būti ramybėje ir susikaupti. Taip? Tai šita moteris gali būti, pavyzdžiui, asmeninė trenerė, jūsų vadovė. Abi šios moteris gali būti jūsų šeimos narės, taip, tiesiog būtent tokios charakteristikos. Arba jos gali būti jūsų draugės, arba seseris. Arba jūs pasikreipsite į tokias specialistes, taip, galbūt jūs nukeliausite pas psichologę ar tarologę, astrologę ir taipogi dar nuspręsite ne tik tvarkyti savo emocijas, bet ir savo fizinį kūną. Tai pavyzdžiui, pas asmeninę trenerę nukeliausite ir tokiu būdu jūs pajausite, kad jūs pradėjote užsiimti savimi ir visos situacijos kažkaip palengvėjo, atrodo greičiau ir lengviau galite pasiekti savo tikslų, taip, įgyvendinti kasdienės užduotis, jausite tam tikrą palengvėjimą, taip. Galite pasiekti savo tikslų lengviau, greičiau arba pagaliau tiesiog nebejausite tam tikro pasipriešinimo iš aplinkos, taip. Tai netgi gali būti jūsų klientės, būtent kurios pas jūs atkeliaus, taip, arba jums kažką tais parašys. Tai paskutinėje savaitė jau nebėra to konflikto, ar tai vidinio, ar išorinio. Panašu, kad jūs jau viską susipratote, ką reikia daryti, ko atsisakyti, ką naujo įnešti į savo gyvenimą, taip, kuria linkme judėti. Ir panašu, kad jau situacija pradeda įsibėgėti. Tai dar kartą priminimų jūsų mėnesio patarimai. O kas jei viskas, apie ką kažkada svajojai, vyksta jau dabar? Visos šitos situacijos, viskas, kas vyks lapkričio mėnesį, jūs tik tai priartins prie jūsų to globalaus tikslo, kurį turite savo galvoje. Na ir kardų ketvirtas, nepamirškite pasirūpinti savo sveikata, gydytis, net jeigu nesusirgote, rūpintis savimi, savo imunitetu, pakankamai miegoti, valgyti sveikai, laiku eiti miegoti, nepamiršti ir savo emocinės sveikatos, būtent kas vyksta jūsų širdyje, kas vyksta jūsų galvoje, kokios mintys sukasi, ir veikti labai gerai viską apsvaršius. Taip, atkeliaujam į pauzę, analizuojam ir tik tada imamės tų žingsnių. Tokiu būdu jūs nenudegsite ir priimsite labai logiškus, apsvarstytus, protingus sprendimus lapkričio mėnesį. Tai dvyniai, linkiu jums didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi nepraleiskite progos pasinaudoti nuolaidos kodais elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.